Kaip senai mes su jumis kalbėjome? Labai labai senai. Turbūt žmonės jau ir atpratę, ir jau senai nelaukė. Na ir nežinau, ar dabar pavyks mums su jumis pakalbėti, ar žmonės įsijungs, prisijungs, ar norės būti šitoje laidoje. Bet aš tik ką grįžau iš filmavimo laidos, tai nieko ypatingo, dariau ataskaitą savo rinkėjams ir dariau ataskaitą savo rinkėjams ir jūs neužilgą matyt pamatysit per Delfi kelias laidas, nes esu vienas iš daugiausio, išimtuką tikrai einu pagal pateiktas rezoliucijas, pagal užduotus klausimus raštiškai, komisija, atsakymai, diskusijos. Tad grįžus iš filmavimą galvoju, kol esu apsirengus toj formai. Nemiegok ir sekančiam būronui pradėk ruoštis jau dabar. Jungs prie mūsų komandos ir mes tave apmokysime, kaip reikia prekiauti bei duosime geriausius signalus rinkoje. Tai puikus darbas iš namų bei proga padidinti savo šeimos biudžetą. Mūsų rezultatus tu matai kampe. Crypto Panda. Linkas komentaruose. Vieną renginį, kuris bus Vilniuje, kur aš dalyvausiu ir darysiu pranešimą, paskaitėlę, taip šiek tiek vėliau apie tai jūs čia irgi informuosiu, jeigu jūs nepabėgsit. Taip, gerbimieji, o kalbėjomės įvairiomis temomis dėl tos rezoliucijos, dėl tų darbų, kuriuo aš padariau, nes liko paskutiniai metai. Didelio noro daugiau neturiu dalyvauti politikoje. Matyt, ateina toks laikotarpis, kada tu turi jau atsisveikinti su politika. Vis laik reikia laiku, nebūtinai, kad tave turi išnešti kojomis į priekį. Reikia pačiam tvarkingai savo protė ir visa kita, kad galėtų išeiti, taip sakant, iš tų visų politinių batalijų dar gali aktyviai gyventi šitame pasaulyje. Taip, apkalbėjom tarp kitkam įdomiomis temomis, kurie ir matyt čia labai dažnai vyravo mūsų politiniai arenai. Ir šeimos, ir tradicinis šeimas. Tai mano rezoliucijas tokias buvo pateiktas Europos parlamentui. Todėl man malonu buvo padaryti tokią ataskaitą, bet mes galim ir čia aišku kalbėti ir aš turiu tokį planą po naujų metų padaryti visą savo darbų ataskaitą, sąrašą, pateikti jums, jūs už mane balsavot, palaikėt. Ir aš turiu tokį pareigą atlikti ir pasakyti, kągi aš nuveikiau, kągi padariau. Labai džiaugiuosi, kad šiaip politikai privalo to daryti. Privalo to daryti. Ir tie, kurie nedaro, tai rinkėjai turi juos nulinčiuoti, bet kažkodėl ta rinkėjai pas mus vis tiek tai nesuvokia iki galo. Gi politikai, renkama valdžia, tai yra tarnai. Jeigu tarnai, tai jie turi tarnauti ir atsiskaityti. Todėl visą laiką reikia reikalauti to. Jeigu jie to nedaro, tai nereikia rinkti, kam jos rinkti pastoviai. Tos pačius, jeigu jie nedaro ataskaitas, nepadaro tos darbus, nepadaro ir neveikia pagal tos programas, kurias teikia jums rinkimų metu. Todėl aš džiaugiuosi, kad jūs mane palaikėte, aš džiaugiuosi praktiškai pagal visą tą pateiktą programą jums prieš rinkiminį, jinai pilnai apiforminta dokumentuose, rezoliucijose ir
pateikta ir dėl vaiko pinigų 150-200 eurų kas mėnesį, kad mokėtų, ir dėl minimalaus atlyginimo, ir kaip jūs žinot, nukeliavo direktyva iš Europos parlamento, Europos parlamento iš komisijos iki valstybių, dėl pensijų taip pat, dėl verslo sąlygų, dėl dauguma dalykų praktiškai. Aš džiaugiuosi, kad nebereikalo to dariau. Taip, gerbimi, dabar kažkas ten. Kažkas ten nesusipratėlis atėjo ir nežino, kur atėjo, tai aš tada jūs turbūt ir iš karto nėra tave. Taip, jeigu bus kokių klausimų, sakykite, aš norėjau jums pasakyti, kad 18 dieną čia Vilniuje organizuoja tokį grupę susitikimą su manim ir aš darysiu tokį paskaitėlį apie gyvenimą esmę, apie tą filosofiją, kurią užsiminėjau jau 15 metų rimtai, apie kurią rašau dar vieną knygą. Todėl nemažai žmonių anksčiau visą laiką mane klausdavo: Viktorai, kada bus kokie seminarai, kokie renginiai, tą temą apie gyvenimo būdo, apie gyvenimiškus dalykus, daug žinoti, pranešti. Vat pranešu, kad Vilniuje 18 dieną, 18 valandą vakare bus, kas parašys žinutėse, kad jums įdomu, jūs norėsite dalyvauti, aš jums atrašysiu tiesiog asmeniškai tos adresus ir visą kitą. Gerai? Taip, jeigu yra kokių įdomių klausimų, sakykite. Naujienų aš jums jokių nepranešiu. Karas Ukrainai nesibaigė, kariauja, taip ir toliau. Rėmimas Ukraina iš Europos Amerikos sumažėja, praeida blaškytis ir visą Europą ir pati Ameriką. Praktiškai tiek motyvavo, tiek kurstė tą karą, dabar ir nusibodo, ir pavargo, ir jau nėra tų lėšų matyti. Taip visą laiką, dažniausiai tai būna. Taip, ir aš galvoju, kad dar suras ir kaltų kitoje pusėje. Taip. Sveiki, kokia jūsų pozicija dėl Vytauto Gapšio? Aha, kažkoks tai klausimas yra. Kas jie parašė? Dėl Vytauto Gapšio. Pozicija labai paprasta. Tai yra susidarojimas. Tai praktiškai galiu pasakyti, kad jeigu taip jau rimtai kalbėti, tai praktiškai teismas nutarė, kad ta santvarka, kurioje mes gyvename, tai yra rinkos sąlygomis, tai yra neplaninė ekonomika pas mus, rinkos ekonomika, rinkos sąlygomis gyvena visas vakarų pasaulis. Taip pas mus yra numatyta ir konstitucijoje. Ir praktiškai rinkos sąlygomis Vytautas Gapšys rinkimų metu, būnant štabo vadovų, dirėjasi dėl nuolaidas. Ir tas dirėjimas dėl nuolaidas jiems įklijavo tokią bausmę. Tai aš noriu pasakyti, išmeskit tada konstituciją iš šiukšlyną. Ir kur tas prezidentas, kuris yra garantas tos konstitucijos, kada žmogus atlieka savo pareigą, yra apkaltintas, kad tai yra korupcija. Aš jums galiu pasakyti daugiau. Ašgi Seime buvau, Europos parlamente buvau. Aš žinau, kaip kiekviena frakcija arba politikai
inicijuoja kažkokį tai įstatymą, įstatymą projektą, vaikščioja per kitus politikus ir prašo palaikyti juos vienu ar kitu atveju dėl vieno ar kito įstatymo. Dėl šito kaltintas yra Vytautas Gapšys. Kas čia yra? Visi politikai absoliučiai dalyvauja tokiuose politiniuose turguose ir agituoja balsuoti už vieną ar kitą klausimą. Tai visi turi būti teisti. Suprantat? Tai yra rimtas dalykas. Ir galiu pasakyti, kad jeigu jau negalima dėrėtis, aš nežinau, ne vieno žmogaus, o tie, kurie ateina parduotuvį, perka prekį su nuolaida, o pagal akcijas, tai turi būti irgi nuteisti turbūt, ne? Tai vat šitoje vietoje nesuprantu šitą teismo sprendimą. Greičiausiai galiu suprantu, kad tai yra herinama visa santvarka, kurie gyvena rinkos sąlygomis, ir dabar artėja diktatūra ir planinė ekonomika. Todėl atsargiai dirėkitės, atsargiai reikalaukit kokių nuolaidų, diskontų ir taip toliau, už jūs gali būti užvesta byla. Suprantat, ne? Tai va tokie dalykai dėl Vytauto Gapšio. Tikiuosi, kad aukščiausias teismas tikrai priims teisingą sprendimą jo atžvilgiu. Aš nekalbu apie visus. Vytautas nebuvo nei su jais kišiais pagautas, nei su jokiais dalykais. Tik jam inkriminuojama, kad jis dirėjasi dėl nuolaidos televizijos laidoje. Ir aš dirėjusiu. Ir galiu pripažinti, čia daug kartų dirėjusi. Ir ką? Suprantat? Todėl nesuprantu, nesugebu suvokti, kas vyksta šitame pasaulyje ir niekas negalės paaiškinti logiškai. Todėl Vytautui linkiu tiesiog palaikymą savo ir duodu palaikymą savo, moralinį daugiau aš nieko negaliu padaryti. Aišku, galiu kažkiek tą paremti šeimą, nes ne taip paprastai be vyro likti šitokioje situacijoje, bet tai, kas įvyksta, tai yra nesąmonė. Ir kada tyli visi tie politikai, tai yra viena iš blogiausių dalykų. Taip kaip ir tyli dabar dauguma gydytojų, o kada tenka man kalbėti su jais asmeniškai, individualiai, visi keikės pjaudas į tos vakcinos, bet viešai tyli pasakyti, kad padarė didžiulį žalą. Taip? Taip? O toks yra gyvenimas mūsų valstybėje. Kaip ir mano viena iš rezoliucijų buvo dėl tradicinės šeimos Europos parlamente, nes šiandien Europos parlamente yra iš vis politinė tribūna kalbėti apie tradicinį šeimą, tai praktiškai tave iš karto marginalizuoja. Tu marginalas tampi, tu negali kalbėti, propaguoti tradicinį šeimą. Reikia kalbėti tik apie mažumos ir taip toliau. Suprantat? Ten ir pinigai skiriami, ir apsaugai, viskas skiriama, o tik netradicinį šeimą. Todėl aš esu pateikęs tokią rezoliuciją, ją priimė, kad tai yra rimtas dalykas. Ir galų gale turi būti kriminalinis požiūris į tos, kurie dėsta vaikam, dar nesubrendusius vaikam apie lytinį kažkokį tą gyvenimą. Praktiškai kalbėti su vaiku apie lytinį gyvenimą dar nesubrendusi turi būti pripažinta baudžiamoji atsakomybė ir patrauktas baudžiamoji atsakomybė, nes tai yra tyrinėjimas, ar galima vaiką patraukti iš savo pusę, ar galima jį įtraukti į tokį nusikaltėlių kokią tinklą ir taip toliau, ar galima jo naudotis. Praktiškai vyksta taip ir mes Lietuvoje tai matom. Pažiūrėkit, kai kurie yra mentoriai, kurie likti globoja tos vaikus ir visą kitą. Pažiūrėk, kokie pas juos susirašinėjimai yra. Jie tyrinėja, ar polinkis yra, ar galima į savo pusę patraukti, ar galima panaudoti seksualiai vieną ar kitą vaiką. Todėl bet kokias kalbas su vaiku,
su nesubrendusi vaiku, pagal ir tos amžius ir visą kitą, tai turi būti prilyginta prie baudžiamosios atsakomybės, prie prikabiavimo, o nelegalizavimo tai, ką daro pas mus šiandien mūsų valdžia, propaguoja kažkokius to plivelius oraliniam seksui ir taip toliau. Tai yra briedas kažkoks. Iš vis, pažiūrėkit Bibliją, gerbimieji. Ten kalbama, gerk motiną ir tėvą. Ten nekalbama, gerk vieną tėvą numeris vieną ir tėvą numeris du. Ne. Ir aš, žinokit, tolerantiškas esu. Jų atžvilgiu, tolerantiškas su pasme draugų yra iš tų žmonių ir gerų žmonių, viskas tvarkoja. Aš tik netolerantiškas tu, kurie savo sudarinėja tokias sąlygas, įtraukinėja vaikus, juos gadina, praktiškai žlugda jų psichiką ir taip toliau. Tai didžiulė bėda šitame. Todėl gerbimieji tie, kurie nuspręs patys, tai jų reikalas, bet nereikia kišti ir žlugdyti psichiką tų vaikų. Bet Seimas pas mus didžioje dauguma tame yra visi praskėpyti praktiškai. Taip. Ar tai bus įrašyta, nes aš negyvenu Lietuvoje? Oi, nežinau, įrašyta... Įrašymą mes nesirašėm daryti, nebent organizatoriai, todėl, kad ne aš organizuoju, mane kviečia, grupė čia Vilniuje organizuoja. Aišku, mūsų asociacija už vieningą ir sveiką Europą tai padeda, bet organizatoriai jie. Liuks, norėčiau dalyvauti jūsų renginyje, gerai, aš jums atrašysiu. Atrašysiu, duosiu jums telefoną organizatorių individualiai, todėl kad man niekas neleidžia, nesuteikia galimybę čia priemą patalpinti jų telefoną. Tai yra asmeninis fizinis žmonių, juridinis telefonas. Sveikas, Viktoras, kada ta valdžia, kas čia pas mus, paskaitysim kartu. Sveikas, Viktorai, kada ta valdžia, mes lauk. Atsibodo nesąmonės, kokios vyksta Lietuvoje. Jūsų valioje, viską jūsų valioje. Jie patys neišeis. Čia kažkas visus vardus vadina savo, visus daiktus vadina savo vardai. Taip, ir jums atrašysiu irgi, jeigu jūs norėsite. Taip. Ne pasaulyje, kas čia yra? Ne pasaulyje, kas vyksta, o Lietuvoje, o vyksta paprastas dalykas. Tauta sėdi name ir visiems viskas gerai. Paverkiname tarpusavį ir eina toliau į gyvenimą, kaip vergai galvas nuleidė. Taip, tai yra toks tvartasi, čia jau ne name jau gyvena, jau tvartasi, kaip banda tokia. Gyvena ir, ir nieko negali pasakyti, nes uzurpuotas smegenys jau uzurpuotas. Ir ne taip paprastai iš to ištrūkti, bet tie žmonės, kurie skaita, kad tie žmonės, o ne gyvūnai, tvartose, apie kuriuos raimės, tai tie žmonės nesidės. Galų gale netilės, o taip kaip aš viešai gali kalbėti, teikti rezoliucijas. Taip, mūsų kalėjimas lyginant su Navalnio rasėje, tai sanatorija. Nežinau, nebuvau ir nenoriu tam būti. Taip. Labas, Viktorai, ar balotiruosies į premjerus, nes arti, ar apart tavęs nematau, už ką balsuoti. Žinote, aš priklausau partijai, kada ateis rinkimai, jeigu partija mane įtrauksi į sąrašą ir bus tokia mintis, tai taip,
Mane nedomina nei Seimo nario mandatas, nei Europos nario mandatas, nei ministro postas. Galima kažkas tą nuveikti iš premjero posto. Jeigu man suteiktų tokį galimybės, gyvenimas iš esmės pasikeistų mūsų valstybėje. Taip. Dar Viktorai, sveiki. Kada kils atlyginimai ir bus geriau gyventi, nes viskas tik brangs ant santaupų gyvenam. Gerbėmėjai, kas išrinko šitą valdžią, tai ir turi. Aš pravažiavau po visą Lietuvą su ypatingai puikiausia programa, bet ją nepalaiko. Nepalaiko. Taip ir yra. O šitą valdžią, nu, pasakyti, kad tai specialiai daro, nežinau, bet kad supratimą jie neturi, tai faktas. Taigi niekas iš jų niekada nedirba, niekada neuždirbinėja, niekada nemokėja mokesčius, niekur jokių verslą, iš kur jie žino. Jiems būt kas tos ten patart iš šono, dažnai pateps ir jie būt to daro ir viskas. Taip, kas ten dar? Gerai atrodote, ar skiepai pakenkė, kad Lietuvoje jau darbuotojai nenori dirbti, nes 50 kaip minimumą tik daugiau nori išnaudoti. Taip, ačiū Dievui, gerai atrodo, nes nesiskiepiju, nevartoju akademinės medicinos vaistų, beveik, negalima sakyti visiškai, beveik. Visą laiką stengiuosi naudotis natūralią mediciną, kuri pas mus energetiniais dalykais ir vat, labai gerai atrodo. Taip. Toks yra gyvenimas. Dukra baigė mediciną, bet ten nedirba 4 metai. Mokslo sūnui ant uodegos. Šūnio ant uodegos turbūt norėtųsi, ne? Taip, o kodėl nedirba? Tai dabargi trūksta medikų, daktarų, visur trūksta. Kodėl nedirba? Nežinau, jūsų klausime. Kada gerės mūsų žemėje, geriau sąlygas Lietuvoje sunku, vergaujam už minimumą. Tarp kitką, mūsų programoje minimumas buvo pakankamai aukštam lygmenį, bet nu, niekas nesuteikė galimybę to padaryti. Ir minimumas tai yra ne tik pinigų žmonių pajamas, jis daug ką išsprendžia, jis išsprendžia demografinius dalykus, jis išsprendžia migracijas, išsprendžia pačio ekonomikos aktyvumą ir taip toliau. Atsiranda daugiau perkamosios galios pa žmonės. Sveiki, kokia jūsų nuomonė apie kandidatą į prezidentus gydytoją? Profesorių Eduardą Vaitkų. Na, aš negaliu, dar nemačiau jokios jo programas, nežinau, ką jis pateiks, kada paskaitysiu, galiu kažkaip tą vertinti. Taip. Ką jūs galvojate apie karą Ukrainoje? Aš labai paprastai galvoju, nes nepaprasti žmonės kariauja arba nori kariauti. Kariauja valdžia arba kažkokios grupuotės. Jie nepasidalina savo apšaką ir inicijuoja, kad žmonės ten pralytų krovį ir viskas. O Ukraina su Rusija bendrų reikalų turėjo labai daug. Pasikeitė valdžia, nesugebėjo padalinti, prašau. Taip vyksta visame pasaulyje ir visada. Už apšaką visą laiką vyksta karai. Tik kodėl žmonės paprastai eina kariauti, aš nesuprantu. Taip, norėčiau sudalyvauti jūsų renginyje 18 dieną. Gerai, ačiū labai. Kiekvieną jūsų žinutį atsiųsiu telefono organizatorių, jūs galėsite susisiekti ir jums pasakys, kur, ką ir kaip. Gerai? Taip. Tikrai bus įdomu, tikrai papasakosiu įdomių dalykų, kur galima
taip sakant, kamerinėje aplinkoje daugiau pasakyti. Taip, Viktoras visą laiką buvo Lietuvoje Lietuvos patriotas, bet ir už teisybę. Jūs teisus, tikrai taip, nes mano vaikai gimė čia, o mano vaikų tėvynė, mano tėvynė. Jeigu kas nors norės skriausti vaikus, aš ginsiu ir vaikus, ir jų tėvynė. Taip, ką aš ten daro? Kada eisi pirmininku, nes atsibodo vergauti jau savoje žemėje tokios valdžios. Rinkimai bus, prašom, galite išnaudoti. Kas tam toliau? Aleksandras Kirilovas. Aleksandras Kirilovas, kokia medicina, kad tik 4 metai? Nežinau. Ką aš jūs sakote? Jūs gal galite patarti, ką galėtume rinkti prezidentus? Kol kas nematau ypatingų kažkokį tą kandidatą, bet arties lemiama diena, lemiama data, būtinai pasakysiu savo nuomonę garsiai, suprantamai ir taip toliau. Taip visą laiką darau. Taip. Didelis klausimas, nu, davai visi kartu paskaitysim, aš nematau. Labas vakaras, malonu vėl girdėti jūsų, tas, kas dedasi, tai tiek viską pilna, kad žmonės vieni aktyviai banda viską išsiaiškinti ir pateikti visuomeniai, kad žinotų, kur einam, kita dalis. Didžioji viską lyg pro pirštus praleidžia didžiausiame kvartale. Kvartale. Ne viską turbūt čia spausdinta, ne? Pas mane didžiausiame kvartale. Noriu atidaryti ne visą patalpintą. Tu perskaitysiu čia. Nori atidaryti pusiaukelį namus, čia kyla didžiulis pasipriešinimas, nes viskas daroma užbėgus už akių, buvo poreikis, kad didesnė, nu nežinau apie ką jūs čia. Taip, einam toliau. Labą, man rodas, kad Seime jūsų bijo ir darys viską, kad trukdytų. Taip, aš tai žinau, visą laiką tai daro. Praktiškai mano pagrindiniai įstatymai, tai man dėl to jau buvo sukurta byla, dėl energetikas ypatingai, dėl atlyginimo žmonėm ir pensijas ypatingai. Taip, gerai viską pasakyta, taip ir yra. Labai sunku surasti darbą žmonėms virš 50. Ką manot apie tai? Nu, nežinau. Aš galvoju, kad darbą šiandien Lietuvoje galima surasti be didelių problemų. Nu, pas mane iš vis niekada neužtenka laiko. Pas mane visą laiką trūksta laiko. Pas mane tiek darbų yra, aš neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju. Tiek norisi dar padaryti viską, išmokti. Todėl aš nežinau, kodėl, kokia specialybė pas jūs yra. Kodėl 50 metų tik žmogus, nu, pačiam tokiam žydėjimui. Man 70-tis, aš dar galiu dirbti ir dirbti. Taip. Labas vakaras, labai laukime politinių pasikeitimų, nes šiuo metu vyksta keisti politiniai žaidimai. Kaip jūs manat, ar darbo partija turi šansų toliau dirbti Seime? Taip, tai priklausys nuo jūsų. Tikrai aš visą laiką palaikau, pas mane kitos pakraipos nėra.
Ir aš visą laiką palaikysiu, labai norėtųsi, kad ateitų nauji žmonės, jauni žmonės, perspektyvų žmonės, patriotiški savo šalies. Ir tai kaip tavo nuomonė, pas mus darbė reikalauja dirbti viršvalandžius, bet nemokam už juos. Ar mesti darbą, ką tu darytum, nes visi bijo darbuotojo direktorius. Aš galvoju, kad dabar daug yra instrumentų, jeigu viršvalandis dirba, tai turi sumokėti už juos. Klausimus, kur vyks renginys, bus Vilniuje 18 dieną ir kas norės, 18 dieną, 18 valandą, kas norės, parašykit čia po šitos laidos arba laidos metu, aš kada baigsis laida, visiems atrašysiu ir visiems nusiųsiu telefono organizatorius. Taip. Kokia jūsų nuomonė apie konservatorius? Apie kokius konservatorius? Konservatorius nėra, jeigu pavadinimą, tai pavadinimas tai yra vienas dalykas, bet konservatorių, konservatoriaus pakraipos politinių organizacijų pas mus jau nėra. Nes, nu, skaitasi, tai yra dešiniojo politika, tai yra patriotai, tai yra tėviniai saugai, tai yra krikščionės ir taip toliau. Jų nėra. Konservatorių yra prigimtis skaldyti, priešinti žmonės ir visą kitą. Agresyvę politiką visą laiką įgyvendinti, o krikščionis sako kitaip, reikia ugdyti savyje besąlyginį meilį viskam, kas gyva. To nėra. Pas juos, tai reiškia, negali vadintis ne konservatorius, ne krikščionis, jie tiesiog nevykdo tokios politikos. Napoleonas, Hitleris nepaėmė Maskvą, galbūt mes. Jo, paimsit. Taip. Su Rusijai rastum bendrą kalbą, Vika. Ne tik su Rusijai, aš su visais galiu rasti bendrą kalbą. Aš atvažiavau apie 100 šalių, buvau visose kontinentuose. Man jokių problemų nėra surasti kalbą su žmonėmis. Aš komunikabilus žmogus. Ir veikiu kaip žmogus, o ne kaip žvėriukas. Gal galite plačiau apie gruodžio 18 jūsų renginį, kur vyks, kokia tema Vilniuje vyks, o tema apie tą filosofiją, kurią aš propaguoju, kuri padeda ir sveikatui, ir gyvenimui, ir vat, energijai, ir ilgai gyventi, gražai gyventi, turėti gerą nuotaiką, su balansavimu, tai yra visi tie instrumentai, apie juos bus kalbama. Protingas atsakymas dėl Ukrainas, ką prognozuojate Lietuvai, ar išliksime kaip valstybė? Taip, valstybė niekur nedings, viskas bus tvarkoj, bet turbulencija bus didžiulė visoje Europoje. Ir mes einam prie to. Propagavimas, vienalytis santykos ir visa kita jau dviem žmonėm porai, dabar pagal statistiką bendrai, yra 1,5 vaiko yra gimimas. Tai praktiškai ketvirtadalį. Kaip viena karta, ketvirtadalį žmonijos nėra. Kiekviena karta, ketvirtadalį žmonijos nėra. Tai reiškia, vyksta išnykimas savaimės. Nes propaguojamas būtent tokie dalykai.
Mes galim paimti Maskvą, ką tu su juo darysi? Labai reikia nuginkluoti turtingiausią mūsų visų išlaikomą ir vieną patį dirbančią purvasklaidą. Jo, su žiniasklaida pas mus yra didžiulį problemą. Pas mus nėra nepriklausoma žiniasklaidas. Galbūt ten nepriklausoma, priklausoma. Na, nu, net, nėra nepriklausomas, todėl, kad tarnauja atskiriems grupuotėms politinėms ir kada tai vyksta. O kada tai vyksta, tai tada tiesos nėra. Su Kinė draugystė. Draugauti galima, galima reikia su visais, tik reikia subalansuoti, subalansuoti visą laiką reikia savo santykius. Aš šinai kalbu apie tai, kad Europos Sąjunga, jeigu nori išlaikyti tos socialinės vertybės, kurios mes turim apsaugoti savo rinką, negali būti stebuklų nebūna, jeigu mes norim pirkti pigus prekes iš trečiųjų šalių, kur nėra socialinių garantijų, gerbėmėjai, tai neturi būti ir socialinius garantijų pas mus čia irgi. Jeigu norim turėti socialinių garantijų, reikia apsaugoti savo rinką. Ir aš apie tai visą laiką kalbu. Žmonės valdžioje iš vis, kurie nesupranta, nedirba, nežino, kad pas mus socialinės garantijas apkrauna mūsų bet kokių paslaugų ir prekių savikaitą maždaug 30-35-40%. Jeigu trečiosios šalyse to nėra, tai ta prekė važiuoja pas mus. Viskas tvarkoje, draugauti reikia, bet reikia subalansuoti santykius, kad tos šalis, ne tik Kinija ir kitos Azijos šalis, kur nėra socialinių garantijų, iš tų šalių prekės turi važiuoti su atitinkamai ribojimais. Ar gal 18 dieną renginys bus transliuojamas ir internetu tiesiogiai? Abijojom. Labai malonu, kad jūs taip nuostabiai dirbate jūsų darbuose ir su žmonėmis. Geros sveikatos ir sėkmės. Ačiū labai už palinkėjimą, už pastebėjimą. Taip, apie Vytautą Gapšį jau kalbėjau. Taip, ačiū už atsakymą. Kur parašyti dėl renginį, sakiau dar kartą, kas nori, tiesiog va čia parašykit noriu, aš jums atsiųsiu telefoną organizatoriams. O kada į Kauną atvažiuosite, prašau, praneškit, kad norite organizuoti tokį renginį. Tarp kitką mūsų asociacija gali, tą salę, kurį jūs išnamosit, mes galim apmokėti, jokių problemų, apmokėti net vaišės, kokį nors vaišės, visą kitą, tik organizuokitės. Sveiki, Viktorė, ar turite kokių verslų Lietuvoje, ar viską išpardavėt dėl politinių sumetimų? Jūs teisingai pastebėjote, aš didžio dalį išpardaviau savo verslą. Mano pinigai dirba įvairiuose finansinėse struktūrose, vertybinėse popieriuose. Mano investicinė krepšelė labai plati, apie jos ja čia per daug nekalbėsiu. O procesingą praktiškai pas mane ir nebelika Lietuvoje, kitur yra. Taip. Aš noriu į Maskvą. Tai važiuokit, jums gerai, vat aš tai noriu, bet negaliu, man neduoda vizas kol kas. Seime tik debilų prezidentas kvailys čia jau kaput. Nu, tiesos daug šitame pasisakyme jūsų.
Noriu renginį, prašau man parašyti žinutę. Būtinai parašysiu. Taip, sveiki Viktorai, ar Vikonda klubas bus atgaivintas, labai Kėdainiuose trūksta. Nu, žinote, Vikondos klubas, mano iniciatyva buvo padarytas, su mano net projektavimu buvo padarytas, bet buvo uždarytas, todėl kad nebuvo poreikio. Nebuvo paklausos. Pradžioje buvo didžiulį paklausą, paskui paklausos nebuvo, todėl užsidarė. Viktorai, padėk man finansiškai, kad galėčiau išgyventi konservatoriai, viską žlugdą. Taip, gerbimėjim. Atsakykite į klausimą, tai izoliuotas ar izoliuotas? Ką? Nežinau, ką jis norėtų pasakyti. Taip, gerbimieji, labai malonu buvo su jums trumpai susitikti, trumpai pakalbėti, nemažai pasirodo buvo klausimų. Jeigu jums įdomu, kokiamis temomis jūs norite kalbėti, rašyti, rašykit, būtinai galėsiu su to suorganizuoti. Dar kartą praktiškai specialiai padariau tą trumpą laivą, kad gruodžio 18 dieną, 18 valandą, vyks renginys, kur aš skaitysiu tokią rimtą paskaitėlę. Kas norės, va čia mesidžeriuose, šitose žinutėse, SMS'e, šitose parašykit, kad jūs norit dalyvauti, aš jums atsiųsiu organizatorius telefono numerį. Jūs galėsite paskambinti, jums duos daugiau informacijos. Ačiū, iki greitės susitikimo.